Siuntinukas nuo žiūrovų ir čia panašu, kad turime kompresorių. Šiaip karts nuo karto iškildau tokia mintukė, gal reikia kompresorių, kad tokį mašinį nusipirkti čia ekstra atveju kažkokiam. Bet taip niekad ir nenusipirkau. Daugiau nieko daugiau negaliu pasakyti, kaip tik tai ačiū labai už tokį dalykėlį. O čia dar laiškutis yra. Pažiūrėkim. Sveikas Lukai, tavo sportiniam bolidui Starlet turėtų praversti šitas modas. Plius 10 arklių apytiksliai, labai gerai. Sėkmės projektuose. PS tabuliai yra straight from Japan. Iš Japonijos reiškia. Nuimta nuo legendos AE8 prieš. Nu tai čia tikrai ne kompresorius turėtų būti. Man patinka, čia kažkokia staigmenėlė yra. Nuo AE86, taigi čia yra žvėriškas modelis Toyotos, realiai turbūt pati kiečiausia Toyota kokia yra. Ai, nu, yra aišku Supra dar. Kol kas dar nesupratau, kas čia yra. Vis dar nelabai. Čia vairų stebulė. Tiksliai, čia vairų stebulė. Eik tu savo. Kai geras. Sportinį vairiuką galėsim užsidėti ant Starleto. Aišku, jeigu tiks, bet jeigu tiks, tai bus geras, žvėris. Vaidukai. Šiaip, nu, nežinau, čia toksai, kaip sakant, angliškai long shot, kad nuo AE86 tiktų ant Starleto. Taip viskas, bet žiūrėsim, būtų labai faina, jeigu tiktų. Ir labai ačiū už tokią dovanėlę, reiktų savo, du kart nustebino žmogus. Geras. Nu ką, reiks bandyti instaliuoti. Aišku, dar reikia. Ai, pala, vairiuką, aš turiu kažkokį. Jo, turiu tą Lados. Suoči. Nu gerai, vairiukas, tai čia ne problema. Nurausim kokį nors, jeigu ką, jeigu Lados nepatiks mums. Tas, kur buvome, E3 4 uždėję kažkada. Čia turbūt tai yra tiesiog izolki. Gerai, labai labai dėkingas. Čia yra labai įdomus daikčiukas. Net dabar noriu pabandyti uždėti. Bet dabar negalima. Nu nieko, kitam Starleto video bus tikrai, kai bandysim uždėti šitą. Ir tikėkime, jis kažkas gero pavyks. Aišku, šitas vairiukas irgi pakankamai man patinka, ta prasme, palyginus kaip originalus vairas, jisai nėra didelis ir ten, žodžiu, prikištas forma, tai normali, bet sportinis vairiukas žymiai fainiau atrodys.